Okupuotose teritorijose, tokiose kaip Melitopolis, veikia ukrainiečių pasipriešinimo būriai. Tai ne tik nuolatinis priminimas okupantams, kad jie nelaukiami Ukrainoje, bet ir būdas vietos žmonėms suteikti galimybę prisidėti prie kovos. Tiems, kurie nėra kariai ir su ginklu rankoje negali ginti Ukrainos, pasakoja pilietinio pasipriešinimo judėjimo Geltonasis Kaspinas atstovas Jaroslavas Buško. Попасакуйте про свою организацию, какая вейке. С начала оккупации значительной части населенных пунктов на территории Украины. Но Украинос территории с оккупацией с pradžios ten pradėjo rasti savanoriškos iniciatyvos, kurios užsėmė tuo, kad bandė išgelbėti savo miestus nuo okupacijos. Ir rengė masinės akcijas, renginius, ir viso to pasekmė buvo įkūrimas visuomeninio judėjimo, kurio tikslas pasipriešinimo judėjimas okupuotose teritorijose. Pradinė pasipriešinimo mechanika keitėsi, nes pirmuosius 2-3 okupacijos mėnesius dar buvo įmanomi mitingai, protestai, vėliau Rusijos spec tarnybos įvedė labai griežtą kontražvalgybos teroristinį režimą ir viskas peraugo į daugiau pogrindinę kovą. Pirmiausiai vizualinę. Organizacija žymi teritoriją, talpina ukrainietišką simboliką viešose vietose, pats simbolis geltona juosta, jis apeliuoja į Ukrainos vėliavos spalvas. Geltona tai pietų stepės spalva. Ir kažkuria prasme tai mobilizuojanti spalva, kuri kelia žmonių aktyvumą. Mūsų svarbiausias tikslas – deokupacija visų okupuotų Ukrainos teritorijų su Krymu Donbasu, ten taip pat veikia mūsų aktyvistai, kurių viso mes turime apie 3000. Maždaug tiek žmonių vienai par kitaip dalyvauja mūsų organizacijos veikloje. Taip pat ir atskirose autonominėse grupėse veikiančiose atskirose teritorijose. Žinoma, pagrindinis probleminis klausimas – kiekvieno dalyvio saugumas. Mes stengiamės viską daryti jų saugumui, todėl siūlom naudoti skirtingas darbo taktikas, kad jei rusai areštuos vieną judėjimo grupę, tai niekaip nepaveiktų kitų grupių tame pačiame mieste. Tačiau vis tiek yra labai sudėtingų istorijų. Per 30 žmonių buvo areštuota, iš tų, kurie dirbo su mumis, yra ir žuvusių, bet mes net negalime apie juos tikslios informacijos surinkti, nes visus tuos atvejus rusai kruopščiai slepia. Informacija yra nedokumentuojama arba spec tarnybų sunaikinama. Ir apskritai viskas, kas vyksta karo sąlygomis, dėja dažnai niekaip nefiksuojama. Kokią taktiką jūs siūlo taikyti savo žmonėms, tiems, kurie kabina vėliavas, ar ką jiems rekomenduoja? Dirbti naktį ir panašiai. В первую очередь, я скажу так, тактика работы на оккупированных территориях, она всегда должна быть автономной. То есть Pirmiausia, darbo okupuotose teritorijose taktika visada turi būti autonominė, nes mes visada stengiamės dirbti su žmonėmis, kurie patys organizuojasi ir turi aišku lyderį ar žmogus su tokiais gebėjimais, kuris pirmiausia gali įvertinti vieno ar kito veiksmo pavojaus lygį būtent tame mieste. Nes labai dažnai būnant ne vietoje, žmonės, kurie galėtų konsultuoti dėl saugumo, dėl taktikų, strategijų, jie ne visada pajėgus realiai vertinti kontržvalgybų režimo veiksmų toje teritorijoje. Ir taip, pirmiausiai darbos naktį. Antra, visa šita rusų kontrolės sistema yra persisunkusi korupcija. Tai yra landos tam tikri žmonės, su kuriais galima susitarti apeiti blokpostus. Visa ta istorija apie grįžtą kontrolę, tiek blokpostai pas rusus veikia kaip kada. Viena mieste sąžiningesnis FSB viršininkas griežčiau kontroliuoja, kitam daugiau korupcijos ir daugiau landų. Ypač rusų kareiviai. Jie nenori rimtai kariauti, o dar mažiau jiems patinka, kai juos įtraukia į kažkokią politiką, gatvių apsaugą, tokią kontržvalgybinę veiklą. Todėl kokybiškų pajėgų, kurios dirbtų sąžiningai, ten nėra daug ir jie nėra pajėgus perlaužti kiek žmonių, kurie yra proukrainietiški okupuotose teritorijose. Переломить то количество людей, которые на самом деле за Украину на оккупированных территориях. О, как ты проукраинетишку жмоню, и как это не учится, какая атмосфера? Я, как человек, который в университете изучал 6 лет социальной науки, вам скажу, на глаз такие вещи не меряются, но понятно, что большинство... Universitete 6 metų studijavę socialinius mokslus, pasakysiu, iš akies tokie dalykai nematuojami, bet aišku, kad dauguma, nes tai labai aiškiai jaučiasi. Iš Ukrainos pusės atsirado labai daug iniciatyvų okupuotose teritorijose, labai daug apraiškų, kaip ginkluoto, taip ir taikaus pasipriešinimo, ir tos iniciatyvos nesibaigė. Tuo metu rusai, jie išmetė keletą idėjų, kaip pavyzdžiui, sukurti kažkokius kolaboracinius darinius iš okupuotų teritorijų gyventojų. Jie norėjo sukurti energodarę kažkokį kazokų batalioną, bet visa tai žlugo, nes tiesiog nėra žmonių, kurie norėtų su jais bendradarbiauti. Istorija su tomis pačiomis okupantų administracijomis. Ji puikiai parodo. Chersono okupacinė administracija, ten, kur žuvęs kolaborantas Tremousovas. Ten paprasčiausiai trūko žmonių bazinėms administracinėms funkcijoms vykdyti. Užpildyti paprasčiausius popieriukus, nes žmonės nenorėjo su jais bendradarbiauti. Tie, kurie galėjo tokį darbą dirbti, jie tiesiog nėjo į tokias struktūras. Todėl
todėl šios buvo labai silpnos. Tuo pat metu Ukrainai vos tik sugrįžus į miestus, iškart prasideda administracinės gyvenimas. Tad rusai neturi įsitraukimo, o mūsų žmonės iškart įsitraukia. Ir žinoma, Ukrainos pusėje dauguma gyventojų. Rusijan netų vavlečenė. У наших вовлечений есть, и, конечно же, на стороне Украины большинство населения. Ar tiesa, kad pagrindinis tikslas buvo, kad jei būtų rengiami referendumai, žmonės juos neitų ir nebalsuotų? Tai viena iš taktiškų celių, потому что кроме этого есть другие проблемы. Масовая насильственная паспортизация. Tai tik vienas iš taktinių tikslų, nes be to yra ir kitų problemų. Masinis prievartinis rusiškų pasų dalinimas, masinė prievartinė mobilizacija, bandymai kurti kolaboracinės vadinamasias valdžios institucijas. Ir apie visus šiuos atvejus Ukrainos pusė reikia nuolat gauti informaciją, gauti bent jau kažką. Referendumas tai tik viena iš istorijų, kuri atkreipė didžiausią žiniasklaidos priemonių dėmesį. Bet organizacijos veikla prasidėjo dar, kai apie tai niekas rimčiau nekalbėjo. Dar vasarą nebuvo aišku, ar rusai darys referendumus. Pagrindinė mintis – duoti galimybę žmonėms, kurie nesijaučia kareiviais, surasti savo vaidmenį, kaip kovoti už Ukrainą okupuotose teritorijose ir neprarasti ūpo. Tai yra pagrindinė mūsų judėjimo idėja. Все равно найти какую-то свою роль, чтобы бороться за Украину на оккупированных территориях и не падать духом. Вот это главная идея нашего движения. Ярославас Бошко був тарп українічу отсіємусю Сахарова премія Страсбурга. FM 99. 30 метрів. Карто.